invite here on stage another guest, Nick Murray, all the way from Melbourne. And he's a part of Autologic, and today he's playing back-to-back with our local star for more than 15 years, Tadas Quasar. He's one-third of Yo Domine. Fun fact, when Nick Murray came and played at Yo Domine, he loved it so much, he stayed as a resident for the whole season. So what I'm trying to say is Opium is so special that everybody who come fall in love with our place and just stay here. I hope Boiler Room is coming again for another time. So what? Let's boil? Yep. Televizija tiems, kurie mokosi 10 valandą. 12 valandą 15 minučių agropramoninis kompleksas. Problemos ir rūpesčiai. Po pertraukos 18 valandą programą pradėsime trumpą įvykių apžvalgą. 18 valandą 10 minučių. Žinau, žinot mintinai Žinias, kurias žadina žavų žiogulį Žinias, kuriam pritapai Žinau, kas darysi dabar už Atlanto Ir ką rinks parinkimus Žinau, ką sąsį ar basiją renkatės Ir kas pasirenka jis Žinau, kad brolis tikrai metalistas Kad jam išvedinti Kad jūsų tėvai niekad neklysta Ir niekas nedaro klaidų Žinau, dėžėmis ten parka dirbtinė, žinau, ką laiko truksy. Žinau, ką kooperatyvas gamina, žinau, man nepaslaptis. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
No sabes
بيصير. You see.
Bye.
Circuits activated. Circuits activated. Circuits activated. Circuits activated. Circuits activated. At Club Opium in Vilnius in Lithuania. Give it up for